Lažybos. OptiBet. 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 Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Tai sveiki, mėlyje, kaip ir matote, trečias kartas. Nežinau, kas vyksta čia su Kristoforu, reikės, man atrodo, įsiaiškinti, paskambinti jau piktai kalbėti, nes nu, aš nesuprantu, kur jisai dingęs yra. Jau trečią kartą nevažiuoju su manimi į festivalį, tai dabar aš viena į Jaga Gathering turiu keliauti ir visą savaitgalį ten būti ir filmuoti ir jums čia viską rodyti. Tai aš, nu nežinau, žodžiu, nuvylė mane, man atrodo, mano kolega. Jūsų visų gerbiamas komikas Kristoforas, nežinau, už ką jūs jį taip gerbėt. Kas čia, matytas Raimės biškelį panašu. Labą dieną, aš šitas. Pavė? Kas čia Kovėlė? Dabar vyksta? Sakai, miške kažkur žygiuoja. Nu tai va, miške. Ai, aha. Tai čia kas. Noriu ją ir pavalgyti labai. Nu, man atrodo, gal kažkaip susitarsim, gal tu lipk, jau matas išbalęs veidas, nežinau. Lipk, gerai, viskas tarkoj, lipk. O kur tu O Jezu, dar kiek daiktų turi, nežinau, ar man čia tilps tiek į mašiną. Aš į festivalį. Ai, nu gerai. Tai važiuojam, pavešiu. O kur tu važiuoji? Irgi žinok į tą pačią pusę, viskas gerai. Važiuosime švesti vasarą? Man atrodo, reikės. Gerai, aš labai jau kaip ir skoloje esat, man atrodo, Delfi televizijos žiūrovom. Gerai, pavalgysim. Atsiųskit užklausą, kam kiek skolojas. Būtum jį atsiųsti. Nu, kaip gerai, kad gal vandens turi kažkokio, gal kažkokio. Einam, važiuojam, žinok, į vijadą, nieko neturiu, ja. Varom. Bet kaip pasisekė? Mačiau, mėgau ant saliuko, o po jo daiktus laikiau. Čia niekas nesustojo, ne, niekas tas paim. Sustojo, nenorėjau važiuotis. Ai, sako, važiuojam viskų. Dar pabūsiu. Čia matai apylinkės labai gražios, spengla, čia merkys teka. Bet pavojingi žmonės, ne, gali būti vis tiek. Saugotis, reik saugotis, žinok, netranzuoktų taip geriau. Nu, gerai. Tai važiuojam. Kavos šaltos. Gerai. Aš labiausiai būsiu laušų kvepintis festivalio dalyvis, manau. Pritapsi, man atrodo, žinok. Ten. Taip, nes ten visi tokie prie gamtos labiau tokie nusiteikę ten atšvestą vasarą, su gamta susiliejus ir atsipalaiduot, kas svarbiausia, pamiršti ten visas civilizacijas ir visą tą sudėtingą kasdienybę. Oi, tai labai gerai, čia mano festivalis. Ko toks susiraukęs stovit? Nevalgiu 3 dienas. Ačiū labai, kad paimė mane nuo plikelės, nes pavaišinsi mane gal vijados gerybėmis ir kavos labai norėčiau. Aš tau žinok žalios kokios, sveikesnės. Ant tušio skrandžio negalima kavos, man atvarau. Jūs ją gaužiuojat? Jo. Labai gražiai atrodo. Labai gražiai. Žiūrėk, jau draugus įsredaiškia. Festivalis tik prasideda. Pačia latė. Pabandyk su kava. Pabandom su kava. Aha, labai įdomu. Nu va, taip ir su kolega keliaujame mes. Pasižiūrėsim šiaip iš tikrųjų, kiek toli nuisi su tokia manta. Tas dalykas yra tas, kad aš nedaug drabužės įsidėjęs. Tai gal reiks pirkti naujus marškinėlius. Ir vėl. Aš kaip pagalvojau, kad festivalyje nusipirkti to festivalio atributikos, nu čia yra... Džiauri, gerai. Šiaip Jagos marškinėliai tikrai gražus, mačiau. Bus? Aha. Tai imam viską. Turėtų būti, jau žinau. Tai va, nu, tai galės. Nereiks ilgai rinktis. Skambink organizatorium, užsakyk XXL iš karto. Kiek daug mėlynių. Vau. Wow. Tai pasižiūrėk, mes čia tarp mėlynių gyvenam. Va, kokios gražios. Visur mėlynės. Atsikeliu iš palapinės ir valgai. Įneginę. Kaip gerai, kad turi tokį tašių. Telefonas. Dabar aš pašoksiu ir būsiu su maudimas iš šortų. 1, 2, 3. Jeigu grįši ir nebėra su šortu, tai aš vadinasi taip buvo lemta. Šiaip 4 scenos čia šį kartą bus, kiek žinau, begalė įvairių veiklų, edukacijų, sėmimų, tai aš jau labai laukiu patyrinėti daugiau, bet suprantu, neskubėsime, čia labai tyrinėtame, mes čia dar tik įsijaus dabar bandysim. Laiko iki rytojaus vakaro. Jo, turim laiko, šiaip šeštadienis tiek pagrindinė programa bus, tai pamatysim, jaučiu vakare bus labai daug visko. Aš žinos, galiu Delfi žiūrovams rodytis be marškinėlių. Bet tu jų paklausi. Parašykit komentarą. Parašykit. Thank you.
jau Sephora's pirmą tikslą marškinėlius. Ačiū ir patikė. Šiame festivalyje. Nėra planų. Tokiam festivalyje nereikia nieko planuoti. Tokiam festivalyje gali stikti savo būsimą gyvenimo partnerį. Oho, čia tokios ambicijos tavo iš karto. O gali būt, kad būsi nusidilginęs šiktą. Visko gali būt. Pasimaudė, va, kai kas dabar eisinės pot, kur čia ką pavalgyt gerai, pasižiūrėsim. Ar veganiškai maitinsimės, ar vis tik tai teks kažkokių tai kitų kiekaliukų ieškoti. Nes va, pažiūrėkit, kokia graži vieta. Viskas yra apie baimės, tai ir įvairios instaliacijos meninės yra susijusios su baime. Kokia baimė? A, tu bijai kažko? Taip. Negi tamsos kokias? Ne. Ne. Nežinau, aukščio. Taip, čia yra aukščio. Čia yra aukštis. Alter Ego kaukės. Tai čia stovėm prie tokio užrašo praeitimo, čia čia kažkaip vat netikėtų ir patys palapinės pasistatėm, kas tai yra per zona. Čia tokia stebuklinga vieta, kur labai daug kūrybingų ir gražių žmonių susirinkę daro tokią kaip ir Na, iš tikrųjų, tai kaip ir steidžia, kaip ir zona, kur galima ir veikti dalykus, ir workshopai, ir vat groja kolega, ir žodžiu. Jo, iš esmės, tai mes esam kolektyvas, kolektiv, pretty much, ir jeigu, nežinau, jau kelinti metai, bet vat turim savo tokią zoną, kur kviečiam ir visus kitus prisijungti. Taip įsireikšti. Įrūtas, įrūt, kurį atsimenu, kiek save atsimenu einant į miestą pašok, tiek aš tave atsimenu. Ok. Kiek tas tavo kartas, Jagui? Šiaip tai iš tikrųjų pirmas kartas. Kiek apskritai? Jo, apskritai pirmas kartas. Man kažkaip, aš turėjau du kartus dar prieš 5-6 metus grot, tačiau ten dėl aplinkybių tiesiog nesigavo čia atvaryti, tai šiais metais pagaliau aš uždariau savo gestaltą ir sugrovau pagaliau šitą festivalį. Kaip pats festivalis, kokie įspūdžiai apie Jagą? Tai labai
faina, labai nuostabus festivalis, labai aplinka nuostabi ir čia jaučiasi tas vaibas, kad čia yra tikras festivalis. Kristoforo po šito Jagos teritorija, kas yra turbūt neįmanoma apeiti per kokią valandą visos čia jėkis būdais, man atrodo, ane? Nes tiesiog milžiniška. Svarbu šokio žingsneliu. Taip, taip, tas čia svarbu labai jo. Ir man labai patinka, kad čia eini tuo mišku ir tiesiog visą atrandi, ką mes netikėtų. Ar tai žmonės labai gražiai apsirengus, jūs kažkokius painus pakalbini, pabendrauji. Ar tai va palapinės gražiai labai irgi įrengtos čia. Kilimai, skraistės. Taip. Nu čia labai daug estetikos yra. Čia nuolat migruoja, pasiūrėk, čia ta kelias jis ateina, kažkur žmonės kažkai. Kažkur va ta, kas maudė, kas eina, kas vakarėlį. Žmonės iš Šiaulių sakė, atvažiavo. Wow. Tavo smegenys, žinok, buvo galvoj dabar ant pušies viršūnės. Išsitaškė. Kas čia vyka? Nu, čia kaip kuriečiai sako, čia yra tema. Tu jokauji. Mano meilė siuva pilvuzinės. Ir Lidlo meškiukas, ir Lidlo ruoniukas yra. Čia ir Indrės šortukai kažkur, su kišenėlė. O tai jeigu, pavyzdžiui, žmogus turi savo daiktų tokių irgi sentimentų, jaučia tiem daiktam ir norėtų kur nors kitur perkelti. Nu, ką nors, vat, kur kaip realizuoti. Taip, yra tokių variantų jau įvykę. Kuo sakykit, čia dabar prekiaujate, papasakokit, ką čia galima rasti pas jūs? Pas mane galima rasti mano kūrybos, mano rankdarbiai, papuošalai, aksesuarai, tašės, juvelyrika. Viską, ką patiko, yra interjero darbai.
days pass to enter my ego. No matter we need the weed or placebo. Say sayonara to my knee, my ego. Rytas. 12:20. Nu gerai, mes biškiai anksčiau atsikėlėm, ne? Kada tu atsibudai šiandien? Aš nemiegau. Miegojau 3 valandas. Nuėjau miegoti 4, atsikėliau... 8. 8. O, žiūrėk, kava kažkokia ypatinga. Va, priėjom prie tokios vietelės. Healing. Dabar vyksta kas, Kristoforai? Sound healing. Čia dabar visi tyliai. Ką atlieka Misija ir Flebas festivalyje Jaga? Mes stengiamės teikti tokias paslaugas, kad žmonės tiesiog patirtų kiek įmanoma mažiau žalos savo sveikatai. Ir nepaslaptis, kad ne tik festivaliuose, bet ir krikštynuose, ir vestuvėse, ir naktinėse klubuose yra vartojamos tam tikros medžiagos psichoaktyvios. Tai mūsų darbas yra žmonės informuoti apie rizikas, apie rizikingą elgesį ir tiesiog turim komandą, kuri dirba 24 valandas per parą. Komandoje dirba profesionalai ir medikai, ir psichologai, ir savanoriai. Mes ir kalbame su žmonėm, ne tik tai teikiam pagalbą, kai jau čia kažkokia avarija, bet mes šnekam su žmonėm ir teikiam informaciją apie rizikas įmanomas ir kažkuria prasme tarp eilučių darom ir prevenciją. Tai va tokia pagrindinė veikla mūsų. Visi flep palapiniai gali taip pat pasidaryti greitai į živ testą, tai pasidarysiu. Atėjau daryti živ testo. Labai malonu. Ką reikia žinoti? Taip, ką reikia žinoti, labai svarbu žinoti, kad živ testą reikia pasidaryti kiekvienam pagal pasaulinį sveikatos organizaciją. Rekomenduoja vieną kartą į metus pasitikrinti visiems. Hepatitas B neigiamas, sifilis neigiamas, hepatitas C neigiamas, živas neigiamas. 4 testai. Keliaukim, va kokia dar eilė, čia laukia žmonių. Ir viena mergina vakar sakė, jeigu nebuvai prie šaltinėlio, vadinasi, nebuvai Jagoj. Tai va, nes čia gauni nemokamo vandens, nereikia už jį mokėti, žiauriai patogu yra. Ir visada gali pasirūpinti, ypatingai tokią karštą dieną kaip šiandien, kad ne dehidratuosi. Skaniausias gėrimas, žinokit. We'll be right back.
Viskas, jaka baigės. Bet netrukus dar paklausysim ir superkolorito koncerto. Šiaip iš tikrųjų šiandien, šeštadienį, vyksta daug visokių tokių gyvų koncertų ir labai labai jaukių grupių, galiu pasakyti, bent jau tokių, kurios man patinka. Gerai. Kaip tau, Kristoforai, apskritai, jaga? Tikrai grįšiu, manau, su kemperiu, bet faktas, kad tai yra geriausias elektroninės muzikos festivalis, tikras festivalis su palapinėmis, su workshopais, veiklomis, atrodančiais įdomiais žmonėmis, maistu, viskas, ko reikia, savęs pažinimui netgi. Tai čia toks festivalis, kur sąmoningi žmonės renkasi labai įvairaus amžiaus, tai nuo pat mažiausių matėm labai labai daug vaikų, atskira vaikų zona netgi buvo, kad jiems būtų ką veikti visą dieną. Infrastruktūra, viskas sukurta, dušai yra, labai daug patogumo sukurta tam, kad čia galėtume jau visą savaitgalį tas 4 dienas švęsti vasarą. Tai ačiū labai, kad buvot, pasimatykim po savaitės. O galėsim į vietą dar su kefaliu. Lažybos. OptiBet. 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 Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.